Tai va, pacanai, karoči, aš biškį jėmu pertraukėlę nuo video gaminimo, biškį užpiso mane, o ne? Tai nedarysiu reseto, bet biškį šiaip pailsėsiu. Tai jeigu jūs norėsit mane toliau sekt per šitą poilsį, tai aš būsiu savo tinklaraštį www.vygintas.eu. Tai jeigu norėsit mano naujienų, tai galite pasakyti, nes tinklaraštį tai rašysiu, bet video biškį užpiso. Tai tinklaraštį dabar rašysiu. Nu ir grįšiu po kokio mėnesiuko, dviejų, žinai, Ignas sako, pasidaryk biškį pertraukėlę, nes tu, blet, varai ir varai ir varai ir varai, žinai, gal tau tiesiog reik pailsėti. Tai pailsėsiu, žinai, aš nuo tinklaraščių rašymo. Tai jeigu nori, čia atnaujinau tinklaraštį, tai galit paskaityti, karočią. Tai jau tokis atprikolas. Gerai, pacanai, tai iki kito vidasiko.